negalima pasiekti kokių tai rezultatų, jeigu tu laimėjęs Seimo rinkimus, kokios tai partijos, nušluoji visus kadrus ir viską pakeiti kitais. Negalima taip daryti. Ministrai, suprantu, turi būti, bet ir kada pirmą kartą suformavo ministrų taryba, kada jau pirmą kartą LDP, kada laimėjo 92-93 metais, kada buvo rinkimai ir kada laimėjo, tai mūsų vyriausybei, tada LDP vyriausybei, daugelis ministrų visai buvo nepartiniai. Nepartiniai jie partijai nepriklausė. Bet dabar keisis valdžia, vėl pakeisios ministrus. Tai ministrai, bet ir pavaduotojus visus pakeičia. Visus pavaduotojus, visus sekretorius tenai, viską, iš esmės viską pakeičia jau pagal tos partijos. Reiškia, partija jie eina ir žmonės eina į partiją vien dėl to, kad jie turėtų kokias tai pareigas po to, kaip gaus daugumą Seime.